Sveiki, buvau kine video rubrikų žiūrėtojai ir šiaip mūsų puslapio gerbėjai ir mylėtojai. Su jumis sveikinasi dar viena Top 10 laida. Kaip prieš keletą metų vienoje reklamoje savo nurengiančių balsų sakė Inga Valinskienė, pavasarį iš žiemos naudulio bunda cinefilai. Kinomanom didžiausios metų šventės būna ne gruodžio mėnesį, o kovo mėnesį, kai plakatai visame mieste skelbia apie artėjantį kino pavasarį. Šis festivalis į kiekvieno kinomano gyvenimą atneša džiaugsmą, nuo kurio pilve pradeda skraidyti pavasariniai drugeliai. Tačiau festivalis atneša ir nemažai sumaišties, nes kiekvienais metais kino pavasario programa yra labai plati, o laiko pažiūrėti viską arba bent tiek, kiek norisi, žinoma, niekada neužtenka. Tad kiekvienais metais reikia susidėlioti savo favoritus ir surinkti, ką žiūrėti. Tačiau jeigu jau šiemet pasimetėte kino pavasario programoje ir pametėte galvą, ne bėda. Buvau kine skubaimą į pagalbą ir išrinko jums 10 rekomendacijų. Dešimtuką pradedame nuo retrospektyvos programos Viva Vigo. Kino pavasaris tradiciškai suteikia galimybę pamatyti ne tik naujausius filmus, apkeliavusius praėjusiais metais kitus festivalius, tačiau žiūrovam pamatyti ir kino klasiką. Vienas tokių filmų Marcelio Carné režisuota 38 metų juosta Ukų krantinė su prancūziško kino ikona Žanu Gabanu. Filmas lėtas, tačiau pamažu jis atskleidžia savo poetinį grožį, o tai įvertins tikri kino gurmanai. Tad nepraleiskite progos pamatyti šią kino klasiką kino pavasaryje. Kreipiame žvilgsnį į festivalių favoritų programą ir čia randame dar vieną filmą vertą rekomendacijos. Sakoma, kad jei gali nerašyti, tai geriau nerašyti. Tačiau kas būna, jeigu iki pat širdies gelmių jauti, kad tai yra tavo gyvenimo tikslas, o ne tiesiog eilinė grafomanija? Ką daryti, jeigu rašymas yra tavo esmė ir prasmė, tačiau raštu išdėstytos mintys yra tik pretenzingos sapalionės? Jei tokia būsena jums pažįstama, tai jūs tikrai turite pamatyti juostą Įkvėpimas. Pagrindinis personažas Alvaras imitavo savo gyvenimą tam, kad paverstų jį knygos siužetu. Suintrigavo? Pasižymėkite Įkvėpimo seansus savo kalendoriuje. Pažvelkime, ką mums siūlo programa Meistrai, į kurią atrenkami žinomų režisierių naujausi filmai. Vienas tokių filmų italo Lukos Gadagnino naujausia juosta Vadink mane savo vardu. Vasara, Italija, tingios dienos, saulė ir besivystanti meilės istorija, padedanti pagrindiniam veikėjui užaugti. Toks lengvas, gaivus, tačiau nepaviršutiniškas filmas yra Vadink mane savo vardu. Pridėkime dar 4 Oscaro nominacijas ir puikų muzikinį takelį ir mum atrodo to užtenka, kad jūs svarstytumėte šio filmo kandidatūrą. Tačiau nerekomenduojame pažiūrėti šio filmo žmonėms, kurių mėgstamiausias vaisius yra persikas. Kartais žinoma režisieriaus pavardė padeda lengviau apsispręsti ar žiūrėti tą filmą ar ne. Deja, pradedantys režisieriai tokio kozirio neturi. Tačiau kino pavasario programa, kurioje yra pristatomi debiutiniai režisierių filmai, visada garsėja savo kokybę ir pateikia tikrai nemažai malonių surprizų. Šiemet tokiu maloniu surprizu gali tapti jauno rusų režisieriaus Kantemiro Balagovo filmas Ankštumas. Istorija, kuri dėl savo universalumo galėjo nutikti ne tik Rusijoje, rodo šiandienos mūsų visuomenės archaiškus reliktus ir absurdiškus stereotipus. Tad manome, kad vienas ryškiausių praėjusių metų debiutų, rodytas net Kanuose, turėtų atsidurti jūsų asmeninėme kino pavasario repertuare. Dar vienas filmas, į kurį mes siūlome atkreipti dėmesį, į mūsų dešimtuką atkeliauja iš festivalių favoritų programos. Iš Holivudo filmų Ameriką mes pažįstame arba labai puošnę ir blizgę, arba super rimtą, arba pamatome pačią tamsiausią jos pusę. O kaip ten gyvena paprasti žmonės? Tie, kurie neuždirba tiek, kad laiku susimokėtų už kambario nuomą bendrabutyje. Tie, kurie miega prie paudžiautų skelbinių, o jų vaikai laksto per žingsnį nuo Disneylando. Floridos projektas suteikia galimybę pažvelgti į šią neoninėmis spalvomis nutapytą amerikietišką kasdienybę ir perbėgti per ją vaikiškais žingsneliais. Jei smalsu tokį gyvenimą išvysti, nepraleiskite šio filmo. Kino pavasario programa festivalių favoritai tapo ir mūsų favoritais, rengiant šitą dešimtuką. Kitas filmas, kurį norime rekomenduoti, primins ir pernykštį kino pavasarį. Kino pavasario programa festivalių favoritai tapo favoritais ir mūsų, rengiant šitą dešimtuką.
Kitas filmas, kurį norėtume jums rekomenduoti, primins jums pernykštį festivalį. Tobulų melagių režisierius Paolo Genovese grįžta į kino pavasarį su naujausiu savo kūriniu. Pasitelkęs žymiausius šiuolaikinius Italijos aktorius, jis vėl žiūrovams meta filosofinį kabliuką. Šį kartą bandoma išsiaiškinti, ką žmonės gali padaryti dėl karščiausio savo troškimo. Jei norite pamatyti, ką Genovese paruošė mums šį kartą, siūlome nepraleisti šio filmo. 2015 metais lietuviškų šaknų turintis prancūzų kino režisierius ir Oskaro laureatas Mišelis Hasanavičius lankėsi kino pavasaryje, o į negausius jo filmo ieškojimai seansus bilietai buvo šluote iššluoti. Šiemet meistrų programoje randame naujausią šio beveik tautiečio filmą. Esame įpratę, kad biografiniai filmai apie žinomus asmenys dažniausiai būna didingi ir išaukštinantis jų pavyzdingiausias savybės, kurios dažniausiai net nepriklausė tiem asmenim. Tad jei esate pavargę nuo tokių perdiem išaukštintų biografinių juostų, naujausias Hasanavičiaus filmas Manasis Godardas yra kaip tik jums. Žanas Lukas Godardas yra vienas iš prancūzų naujosios kino bangos pradininkų ir jam tikrai ilgai yra kabinama legendinio režisieriaus etiketė. O štai šiame filme pateikiamas netikėtas, tačiau labai smagus Godardo paveikslas. Luiso Garelio įkūnijimas Godardas švepluoja, nuolat pameta akinius arba nuogas postringauja apie nuogumo sąvoką kine. O kur dar gausybė sinefiliškų užuominų? Tad jeigu laikote save tikru kinomanu, Manasis Godardas yra tas filmas, kurį privalote pažiūrėti šių metų festivalyje. Aukščiausią trejetuką pradame programa Metų atradimai ir vienu tokiu tampa tikrai išskirtinis animacinis projektas. 7 metai. 125 dailininkai, 65 tūkstančiai kadrų. Tiek prireikė tam, kad gimtų toks išskirtinis animacinis kūrinys kaip Jūsų Vincentas. Originalia technika sukurtas filmas įpučia gyvybės Vincento Van Gogo paveikslams ir aiškinasi mistišką jo savižudybės istoriją. Jeigu jums nusibodo kino teatrus užplūdusi nepriekaištinga, tačiau daugiau mažiau vienoda animacija, jei pasigedote stilių įvairovę. Arba jeigu prisimenate, kad kinas yra 7-asis menas ir norite pamatyti tikrai aukšto lygio artistinį kūrinį. Jei taip, Jūsų Vincentas yra būtent tai, ką turite pamatyti šių metų kino pavasaryje. Dvi aukščiausias savo dešimtuko vietas mes pasirinkome iš programos Kritikų pasirinkimas. Tai yra rinkti ir dar kartą perrinkti filmai, arba kitaip tariant, aukščiausias kokybės standartas. Pasiilgote kokybiškų dramų, kur kasdienybės humoras susipina su stipriomis emocijomis? Jeigu taip, buvau kine komanda rekomenduoja nepraleisti Izraelio režisieriaus Samuelio Maozo juostos Fox Trotas. Vien regiono geopolitinė situacija yra labai paranki sukrečiančioms istorijoms kurti. O režisierius visą tai sugeba pateikti poetišką ir akį patrauklią formą. Na ką, buvau kine, pasirinkimas numeris vienas ir rekomendacija filmo, kurio tikrai negalite praleisti šių metų kino pavasaryje. Ištikimi festivalio lankytojai turėtų prisiminti libanietį režisierių Ziadą Dueri ir 2012 metais pasirodžiusią jo juostą Ataka. Šiemet rodomas nemažiau stiprus jo darbas Įžeidimas. Filmas parodo, kaip asmeninis konfliktas, tarsi nuo kalno riedantis sniego gniūžtė, gali sukelti nekontroliuojamas pasekmes. Jei norite nesuvaidintų ir stiprių emocijų, o į Oskaro nominacijas taip pat nespjaunate, Įžeidimas – filmas, kurį būtinai turite pamatyti. Toks mūsų sąrašas, gaila, kad jame yra tik 10 vietų ir į mūsų dešimtuką nepateko tokie paminėjimo verti filmai kaip Zombiliškės, Sengirė, Izabelė ir jos vyrai, Veidas ir daugelis kitų. Mūsų tikslas buvo iš gausaus kino pavasario repertuaro jums padėti išsirinkti labiausiai dėmesio vertus filmus, tad savo pareigą tikrai jaučiamės atlikę. O koks bus jūsų pasirinkimas, ką jūs ketinate žiūrėti per kino pavasarį? Parašykite tai komentaruose, o taip pat kino pavasario metu nepamirškite užsukti buvaukine.lt, kur rasite festivalio filmų recenzijas. Mėgite ir mylėkite mūsų Facebook'e ir YouTube'e, su jumis buvo Top 10 ir aš Vilmantas. Ate!